Aber es vėl nauja diena. Aš Marijus ir aš šiandien žaisiu Murder Mystery 2 vėl, nes aš žinai nemėgstu kitų Roblox žaidimų, like at this point. Aš žinai esu visiškai įdant su Roblox, nes ten šiandien nieko įdomaus nebėra. Tik aš žinai dar galiu pakęsti Murder Mystery ir daugiau galim sakyti nieko, nes žinai YOLO, šitas žinai kaušas yra šerifas ir mes žinai dabar visi numirsim. Aš kartais taip gerai matau ateitį ir ta ateitis yra tai, kad mes tiesiog visi ten jau kažkur jis mergaitės, aš matau kaip išlygęs. Ir reikia... Who the fuck dare to call me? Nu tas bėglis mane nušovė. Ai, kien, grinai tas bėkonas nesveikas, kažkoks jis nušovė. Mykė 2015, ma, grinai kažkoks nesveikas. Aš grinai nurausiu tą Mykiui plaukus. Ir padarysiu spirgučius sepelinams, nes that's what he deserves. Kas čia per kaliausia? Sandrutė prisijungia, yes, queen. Šiandien bus mano bestija šiandien, like at this point. Apsirengus kaip Vilniaus stoties rajono uždarbiautoje, bet who cares, like, maždaug bestie yra bestie, mes nečedžinsim. Like, who am I to judge? Možeš dat? Eins? Adin nož godli. Please welcome to the stage, Dixie D'Amelio! Mergaitė, aš tau neduosiu adino žgodlį. Aš tau ganai duosiu į galvą, nebent jinai atėjo tas Andrutė prašyti iš manęs peilių. Mergaitė, eik į stoties rajoną ir prašyk iš vyro, like, at this point. Aš nesu maisto bankas ir tau neduosiu, like, bacon is the killer. Tavo mama irgi būtų buvus the killer, bet kažkaip nusprendė nesiabortuot. Grinai jam bando pabėgt nuo manęs, ta grinai leukemijos auka bando pabėgt nuo manęs. Aš tiesiog pinigus susirinksiu, grinai čia niekas nežudo, aš prisijungiau kažkokį nubų serverį, bet dabar jau su late pakeis, nes grinai aš pusę valandos bandžiau nueiti į servą, kuriame aš būčiau vienas, nes grinai mano friends žaidė Murder Mystery ir kai tik aš bandydavau prisijungti į serverį, grinai tiesiog kažkodėl mane mesdavo į jų serverį, aš nieko negalėjau padaryt. Also, by the way, aš nepasakiau vieno svarbaus dalyko, nors gal aš jau sakiau anam video, bet like, who cares. Aš nusipirkau ghostą, kas yra žiūrislai. Mergaitė kanai bandė iš manęs peilių gaut, bet aš murderis, tai aš ją pačią pirmą nupjausiu. Maždaug mergaitė, tu iš manęs peilių neprašysi. Tuoj pamatysi, ką reiškia prašyti peilius iš manęs, grinai kažkokia ūbagė bando iš manęs gaut peilių, like mergaitė taip nebus. Och, tu vanė sena, aš tave senai nekenčiu, jiems pagalvos, kad aš murderis, bet like at this point. Čiau braškytė, bebrė atė. Klausyk vištą. Sandrūška, nepataikysi mane pizdatu. Ką čia šaudai, blėt? Man palagino help, kodėl mane vis įmeta peilis? Ta utėlė. Ta su žaliu lūgeru užknisa. Padviesk, beiko nekureini. Ką čia šaudais? Taip, ir aš noriu paduoti visus į teismą. Aš turėjau ją pataikyti, grinai kažkokios laginės šitam serveriui, grinai. Gerai, bet su šitom susitvarkys prokuratūra, nes aš neturiu laiko ją taikytis. Ne, nu, grinai, ta klizma. Tu turi teisę slėptis, bet tu neturi tokios, taip kad... Aš skiriu tau šį lietų. Shit the fuck up! Ne, mergaitė, žinai, tave priduosiu ją policiją. Like this point, mano kantrybė baigės. Pink baconas. Pareini čia, Barbie. Tas Barbie baconas per daug sau leidžia. Čia atė. Kaip aš nepataikau į tą grinai kaušę, kažkokia grinai... Dėkla. Ne, nu, aš toks klišas. Aš turėjau ją pataikyti vėl maždaug mergaitės, aš tiek kartų ją pataikau ir nemiršta, grinai kažkokia... Laikam suorą, mergaitė, tu nesi katė ir tu neturi 9 gyvybių. Mergaitės mano paskutinį auką liko. Laimėjau, bye! Aš taip susainu šitą raundą. Ir aš dar ghostą turiu, aš grinai nepanaudau ghostą, aš galėjau grinai tą beiko nesu ghostą atjungt. Guys, aš toks smart, aš žinai pamiršau, kad aš turiu tokią gerą power. No fair, mergaitė. Kas jai nepatinka, grinai, jin tiesiog met, kad aš ją atjungiau beveik pačią pirmą. Aš vėl unšuldi, galėtų bent šerifą duoti, aš noriu šiandien grinai mažiau pabandyti nušauti kažką, nes čia per daug visi raunas. Reikia grinai apkarpyti šitiems žaidėjams varnelius. Toliau kemikė bandys atsikeršit man, mergaitės be for real. Pabūnam bestie su jie, like, aš atsiprašau, kad aš ją vienu pjoviau, bet dabar aš tau leidau pagyventi. YOLO, kas bandys mane nupjauti? Ne, jeigu tu lysi prie manęs, jeigu tu kažkaip lysi prie manęs, tai aš žinai, tave nušausiu. What if I was suicidal?
What if that was my last straw posting that TikTok? Pati kalta, grinai pati kalta, ta šliūcha lindo prie manęs. Aš neatsakau šitą visą, tak maždaug Sandrūtė, tu pati kalta esi, Sandrūtė, Nu ir ką čia dabar variant manęs? Nu ir dabar šokinėja, jingenai obsessed with me. Hospital, please. Oh my god, tu tokia self-aware esi, jin pati žino, kad jai reikia gydytis. Like, mergaitė, šita kūno spalva nėra natūrali. Guys, aš grinai turnuoju, tokia Sandrūtė yra murderin, specialiai laukia, kad nupjautų mane, nes jinai dar manęs nematė, tai čia yra vienintelė maždaug paaiškinama priežastis, kodėl. Arba šita, ta grinai irgi gali norėti atsikeršyt man. Vat Sandrūtė pamatė mane ir jau eina, Sandrūtė, mes taip nežaisim. Yeah, double homicide. Paim ginklą, Mario. Like, at this point, I was waiting for this moment, bitch. I was... Oh my god, tas Lightbringers, toks klišas. Sandrūtė. Jin tokia hitboxe, by the way, Sandrūtė, tu manęs nepagausi. Nutraukis, tu violetinė pizda. Negenai tuos lagina, aš žinai per jas nušausiu. Palauks. Aš neprisimenu, kad aš buvau toks piktas. Prisimenu, kad aš sakiau, kad aš turnuoju, kad Sandrūtė murderė, grinai taip ir nėra. Ne, nu pasiduodu, kodėl grinai nepasitaiko, aš keičiu šitą šūdną šautuvą, nes grinai neišauna. Lightbringeris yra grinai cancelled. Neimkit Lightbringerio, nes grinai klišai šaudo tiesiog. Guys, ta Sandra lenda, kur nereikia ir sušiks mane. Ok, mergaitės, 1, 2, 3, bitch. Oh my god, aš taip jį gerai ištieškiau, guys. Čia toks geras momentas buvo, grinai net subinę atsuko mums. Grinai net apsišyko, kaip aš jį gerai ištieškiau. Aš taip suslainau šitą. Čia tas mykis, kur mane buvo nušuovęs. Jam tokia karma. Anyways, prasė naujas raundas, kurį aš obviously suslainsiu, nes vokat, žinai, esu innocent. Oh my god, kas čia tokia? Hey, bestie. Kadangi Sandrūtė grinai mane nuvylė ir bandė nupjaut mane, tai mes susiradom naują bestiją. Aš irgi bėgu! Bai, grinai atjungau tą triušį kažkokį atgal į narvą. Ne, man actually bubbly animation taip patinka, nes tas šokinėjimas yra žiauriai funny. Kai aš turėjau, aš net negalvau, kad aš taip juokingai atrodau, kai šokinėjau, nes mažau, kai aš per Murder Mystery gaudau Emilį ir jis grinai pradeda spam jumpint nuo manęs. Atsiprašau, Emilė. Mergaitė, ta bliūdė grinai turi kažkokį pilnaties peilį. I mean, čia grinai labai tinkantis peilis, jei net maždaug jin tikriausiai per pilnatį labiausiai pabliūdus yra. Labai juokinga. Ta Roksija grinai atsijungia mane pamačius. Ir grinai su starom kojom. Fuja. Celiulytė kažkokia dar čia atsijunginėja. Nu tai aišku, kai visi rebalai koja sulindo, tai kaip jin ant kojų išsilaikys. Tikra nubė. Čia tikriausiai jin apie save kalba, nes jin irgi su celiulytiniam kojom. Ta American grinai yra murderė. Vizdiec, nušaukit ją, nušaukit ją, jeigu jin mane nupjaus, tai aš vis grinai visus. Nežinau, pakencelinsiu, būsit išsiusti grinai koncentracijos stovyklą, jeigu šitaip. Tai aišku, tas su fake papais yra šerife. Nugi per tave į mane mes peilį, traukis, ai svingia tu. Neim tokia pinta, aš spam čempinsiu. Mergaitės, aš spam čempinsiu, tikiuos niekas nepaėmė mano ginklo, nes ginklas yra mano. Pizdėt, žiūrėkite, aš nušausiu. Aaaa! Kaip nepasitaikė? Ta pizda subraukė naifu. Čiau, braškė, grinai, ištieškiau tą. Grinai dar savo šikną praskėtė tą kaušę. Aš tuo eisiu Coca-Cola Zero įsipilk, nes man kad net sukilo kraujospūdis. O dieve, bet aš taip suslainau. Ką čia? Lol, I'm stay at the wall. Oh my god. Mergaitė grinai tokia anglų profė. Ne, aš žinai per anglų listeningą daugiau supratau, negu ką ji parašė. Tai grinai tegul pasimoko anglų biškį, ką aš žinau, į kursus gal užsirašo. Ta unikonė grinai mane gaudo vėl. Jis man atrodo nori atsikeršint man. Bet dabar prasme, jis yra per daug nelaiminga ir gyvenimas ją per daug.
Ta kempina. Ta kur mane bandė nuskeminti kempina. Šliūra kažkokia. Nu, nupjaukit kažkas tą ryžikę, jau juos tymina. Nu, tai išku tą mega ryžikę, paėmė ginklą ir dabar per jagrinai numirsim. Dabar atraskim, kur tą mega ryžikę numirė, jeigu iš vis numirė, nes man reikia jos ginklo. Bet man atrodo, tuos grinai starbo styminas, tai nieko nepais. Tuos grinai starbo styminas, nugi mestu į tą mega ryžikę kažkur. Paleido į mane debylę, grinai tyminas. Taip, ir aš noriu paduoti visus į teismą. Dabar pabandyk mane nupjaut pizdą, tu net nepataikysi, starva, lerva, šūdė, rūdė. Krize, pabučiuok į pizę. Ne, aš grinai labai greitai einu ir mano vaikščiamo į skills dar niekas nepralenkė. Kaip jinai mane pataikė? Jint tokią kaušę, aš ją targetinsiu, grinai debilė kažkokia, grinai celiulytė mane atjungia už sienos. Tokia kaušė, aš ją pačią pirmą nupjausiu, grinai debilė, aš ją išrausiu protezus, aš ją grinai taip išrausiu protezus. Ir palyvino tą kaušę. Ko šia per pizdą siunčia man friend requestą? Tau pizė brangioji. Kur jin dingo? Man reikia jai surprizą padaryt. Jos čia toks surprizas laukia. Privet, pupsik. Bye, bro, bitch. Bye, ho. Vai, aš ją taip išverčiau, grinai net per rūkas nuslinko 2 centimetrai žemyn. Kodėl jos visos trys? Ta grinai, nu ta pizda. I'm gonna go for now.